kalba ir rodo Vilties miesto radijo gama. Kas galite, įsijunkite feisbukus, spauskite nykštukus, spauskite širdeles, dalinkitės. Rytas. Rytas Vilties mieste su broliu Benediktu. Buongiorno, buona gente. Gerą dieną, gerieji žmonės. Būkite Dievo palaiminti, būkite laimingi. Nuo ankstaus ryto dėkoju Dievui už malonę, kad esu vienuolis pranciškonas, kad gyvenu nuostabių brolių šeimoje, Klaipėdoje, savo gimtajame mieste, kad čia akimirka esu kartu su Arūnu, su Rimantu. Žinoma, dėkoju ir už malonę surežisuoti jūsų meditacijai tekstą. Iš tiesų man rytmetinės tylos meditacijos pusvalandis padeda apibendrinti ateinančią dieną, kurią stengiuosi pagražinti poetiniu intarpu. Pavyzdžiui, šį rytą mane svaigina japonų poetas, prie kurio mes dar sugrįšime, bet perskaitysiu. Per niek nueis naktis su tokiu mėnuliu ir su žiedais tokiais, kad bent parodyti juos galėčiau tam, kuriam nesvetimas atrodytų virpėjimas širdies. Na, labai gražu. Betgi, šiandien rugsėjo 8-oji. Klausykitės, tautos. Romos katalikų bažnyčia kviečia džiaugsmingai minėti švenčiausios mergelės Marijos gimimą, nes iš jos užtekėjo teisingumo saulė, Kristus mūsų Dievas. Stipru. Mėlieji, nors tiesą pasakius, mes nelabai daug žinome apie Marijos gimimą ir tikrai nežinome tikslios jos gimimo datos. Bažnyčios tėvai moko, kad Marijos pasirodymas pasaulyje tai tarsi aušra, kuri atneša pirmus šviesos spindulius prieš Kristaus saulės galingą spindesį. Šventasis raštas nekalba apie Marijos gimimą. Pasak tradicijos, ji gimė Joakimo ir Onos šeimoje. Tėvai dukters susilaukė jau būdami nejauni. Marijos gimimo šventei pasirinkta data rugsėjo 8-oji. Ir pirmosios užuominos apie Marijos gimimo šventę siekia 5-ąjį amžių, kai Jeruzalėje buvo pastatyta Marijos motinai šventai Onai dedikuota bažnyčia. Romoje Marijos gimimą pradėta minėti 8-ajame amžiuje ir nuo 11-ojo amžiaus jau visoje vakarų Europoje, o nuo 13-ojo ir Lietuvoje. Marijos gimimo šventė su viešpaties gimimu, su Jono Krikštojo gimimu yra vienintelės trys Romos kalendorijoje gimimo šventės arba trys gimtadieniai. Rugsėjo 8-oji buvo labai svarbi kunigaikščiui Vytautui Didžiajam, kuris norėjo būti karūnuotas Lietuvos karaliumi per švenčiausias mergelės Marijos gimtadienį 1430 metais ir tokiu būdu išreikšti savo pagarbą Dievo motinai Marijai. Istorija liudija, kad iš Romos vežama karališką karūną sulaikė Lenkų didikai. Karūnavimas neįvyko. Netrukus po sunkių išgyvenimų Vytautas mirė. Praėjus 500 metų, Lietuvos žmonės 1930-aisiais šventė Vytauto didžiojo mirties jubiliejinę sukaktį. Šventė buvo labai plačiai ir iškilmingai švenčiama. Tai buvo visos mūsų tautos šventė. Šiandien man labai trūksta Vytauto didžiojo portreto, jo tiesimo kelio į Lietuvos karalystę, naujos interpretacijos. Vis dažniau kalbame apie invazinius augalus ir kovos, tai yra jų naikinimo būdus. Ar ne pats laikas pradėti kalbėti apie invazinę kultūrą, apie sparčiai mažėjančią lietuviško savitumo teritoriją, kultūrinį ir etninį atpažįstamumą, kad esame lietuviai. Nagi, dabar pats laikas
perskaityti keletą mūsų kasdienybės, nekasdienės metafizinės patirtis įprasminančios poezijos. Ir mes tam pasirinkome ir baigiu skaityti Rabindranato Tagorės knygą Aukojimo giesmės. Taigi, paskutiniai eilėrašiai skirti apmąstymui apie mirtį. Neprisimenu akimirkos, kada aš pirmą sykį peržengiau gyvenimo slenkstį. Kas ta galybė, privertus atsiverti mane į šią didingą paslaptį, kaip pumpura vidurnaktį miške. Kai rytmetį aš pažvelgiu į šviesą, iš karto pajutau, kad svetimas nesu šiame pasaulyje, kad neapčiopiamasis, neturintis nei vardo, nei pavidalo, mane į savo glėbį paėmė mano motinos kūne. Ir valandą mirties tas pats nežinomasis pasirodys man kaip senas pažįstamas. Ir todėl, kad myliu šį gyvenimą, žinau, kad mirtį aš taip pat pamilsiu. Kūdikis pravirksta, kai motina jį atima nuo dešinės krūties. Ir tuoj nurimsta, paguoda radęs prie kairiosios. Kada aš iškeliausiu, te būna mano atsisveikinimo žodžiai šie. Ką aš mačiau čionai, su nieko nepalyginama. Aš ragavau slaptingojo medaus iš lotuso, kurs išsiskleidžia vandenynuose šviesos. Todėl esu laimingas, te būna šitie mano atsisveikinimo žodžiai. Ir aš dalyvavau šioje begaliniai formų žaismėje ir čia išvydau tą, kuris yra beformis. Aš suvirpėjau nuo galvos likojų prisilietus tam, kuris nepaliečiamas. Ir jeigu jau ateina mano pabaiga, tegu jinai ateina, te būna šitie mano atsisveikinimo žodžiai. Stiprus tie žodžiai, kai mūdų žaisdavom, aš niekada neklausdavau, kas tu esi. Aš nejaučiau nei baimės, nei drovumo ir gyvenau triukšmingai. Ankstyvą rytą tu mane iš miego budindavai, kaip tikras mano draugas. Ir mūdų bėgiodavome iš laukymės į laukymę. Tada man nerūpėjo suvokti prasmę tų dainų, kurias man dainavai. Tik mano balsas, jų melodijas niūniavo ir jų ritmu širdis tukseno. Dabar, kada baigėsi žaidimų laikas, ką išvydau? Pasaulis, akis nuleidęs tau į kojas ir pagarbiausios baimės apimtas, sustingo su savo tylinčiais žvaigždynais. Vau, stiprus tie šitie eilėraščiai ir aš tikrai labai džiaugiuosi, kad va, su jumis šią vasarą skaičiau kiekvieną rytą. Būkite palaiminti ir po keletus minučių šitą studiją susitinkame su man brangiu ir jau tikrai mūsų aplinkoje labai garsiu vargonininku docentu Baliu Vaitkumi. Aš jau jo laukiu. Išėjau ir staiga apsvaigau, atsiriekęs dangau žydrą gabalą. Visą apskritą orą raikau, tartum duonos garuojant į kepalą. Gaivų orą kaip saulę geriu, iš dangaus
tokio didelio kubilom ir per barzdą skambės vyturių ir lakštučių melodijas nupilu. Ach, kaip gera, kaip svaigsta galva. Iki šiol nežinojau net gėda, kokia mėlyna oro spalva. Saulės aukso siūlėm siuvinėta, aš nematoma orą regiu, kaip atomą, kaip kvapą ir vėją, prie nustebusių mano akių, tolimiausia erdvė priartėja. Oras kupinas žemės garsų, pakalnučių varpelių ir lapų ir sudužusių ryto varsų, žalio šnapždesio mėlyno kvapo, gaivų orą kaip saulę geriu, iš dangaus tokio didelio kubilo ir per barzdą skambės vyturių ir lakštučių melodijas nupilau. Radio Gama. Žodžiai iš minties, muzika iš širdies.